Labas vakaras, gerbėmiai sporto.tv.lt transliacijų gerbėjai, su jumis dar viena sporto.tv.lt transliacija ir šį kartą mes sveikinamės jau antrąjį kartą šį sezoną iš Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto sporto salės, kur jau visai netrukus vietos Perlo MRU komanda susikaus su svečiais iš Marijampolės, Sūduvos Mantingos krepšininkais, vyks 12-ojo NKL čempionato turo rungtynės ir susitinka dvi komandos, kurios turnyro lentelėje žengė aukštose pozicijose Perlas MRU. Šiuo metu dalyjasi pirmąją, antrąją vietą su Molėtų Ežerūno kario komanda ir abi ekipos iškovojo po 8 pergalės ir patyrė po 3 pralaimėjimus. Tuo tarpu Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda turi vieną pergalę mažiau ir čempionato rikiuotėje žengia ketvirtoje vietoje, dalyjasi tiksliau trečiąją, ketvirtąją vietą su Trakų komanda. O Trakų komanda dėl geresnio taškų santykio šiuo metu užima aukštesnėje trečiąją poziciją, taigi 7 pergalės ir 4 pralaimėjimai Giedriaus Žibėno treniruojamos komandos gretose ir būtent svečiai iš Marijampolės pasižymi 14 numeris Paulius Patrilevičius pelno pirmosius savo bei komandos taškus. Giedrius Žibėnas šiandieną savo komandai vadovauja su ramentais, dėl šiokios tokios operacijos jis negali priminti kojos, taigi net ir būdamas su ramentais jis stovi ir nesėdė ant suoliuko, nemėgsta šis treneris sėdėti, o čia pirmoji šeimininko ataka ir pirmoji klaida Rytis Pipiras sužingsniuoja. Vilniaus komandai vadovauja Mindaugas Sakalauskas, taigi abiejų komandų startiniai penketukai. Pradėkime nuo svečių, kurie yra su kamuoliu. Pirmasis numeris Keisi Kūnas, legionierius iš Amerikos, 12-asis numeris su kamuoliu dabar buvęs Marius Valkonis, 14-asis jau apšnekėtas Paulius Patrinevičius, taip pat ant parketo yra 8-asis numeris Donatas Sabeckis ir 22-asis numeris Tautvydas Kliučinykas. Jis su kamuoliu veržiasi palei galinę liniją, pergalės Patrinevičiui ir atrodo Patrilevičius bus tas krepšininkas, kuris šiandieną turės užkamšyti kai kurių lyderių netektis, negali rungtyniauti Paulius Kleiza, kuris yra patyręs kojos traumą ir nėra pasiruošęs atstovauti savo komandą 100%. Negali rungtyniauti ir Rokas Čepanonis, tačiau jis nėra traumuotas, jis paprasčiausiai vakar gavo 2 nesportinės pražangas ir toks scenarijus iš karto suteikė Čepanoniui nemalonę privilegiją gauti ir diskvalifikacinę pražangą. Dėl to šis krepšininkas nebaigė rungtynių su Petrochema, kadangi buvo pašalintas iš aikštelės, o šiandieną dėl tos diskvalifikacinės pražangos negali rungtyniauti ir mačia su Vilniaus Perlo MRU komanda. Taigi Perlas MRU. Po tokio ilgo monologo galima pristatyti ir šią komandą. 14-asis numeris Edvinas Jezukevičius, 7-asis numeris Tadas Rinkūnas, taip pat 11-asis Rytis Pipiras, 10-asis numeris Dominikas Domarkas. Ir taip pat ant parketo mes matome Antaną Udrą, 40-ąjį numerį. Tokie yra visi 5 krepšininkai, kurie pradeda rungtynes Perlo MRU komandoje. Ir rezultatas kol kas 4-2 priekyje marijampoliečiai. Būtent Pauliaus Petrilevičiaus pastangomis 4 taškus surinkusi svečių komanda turi šiokį tokį trapų 2 taškų pranašumą. Pusantros minutės jau yra sužaistas šiame pirmajame rungtynių ketvirtyje. Marius Valokonis ieško savo komandos legionieriaus Keisi Kūno, kuris jau yra sužaidęs Sūduvos komandoje keletą rungtynių. Kol kas jo statistika nėra pati įspūdingiausia. O čia Tautvydas Kliučinykas. Jo metimas skrieja pro šalį. Rytis Pipiras skubai greitai savo komandos ataką. Ir čia 2 labai lengvi taškai, juos pelno 10-asis numeris Dominikas Domarkas, jis pasižymė ir rezultatas jau yra lygus 4-4. Pražanga Ryčiui Pipirui. Dabar neleistinus gynybinius veiksmus demonstravo šis jaunasis krepšininkas, kuris kol kas nacionalinės krepšinio lygos čempionate žiba demonstruodamas įspūdingus puolimo sugebėjimus ir taip patekdamas į savaitės dešimtukus. Gražiausio epizodo dešimtukus jau 2 kartus puikavosi pirmoje vietoje per 5 pirmasis pirmenybių savaitės Rytis Pipiras ir taip jis įrodinėja, kad gali būti ne tik naudinga savo komandai renkamais taškais, tačiau ir patrauklus akiai visiems lygos gerbėjams. 6-4. Rezultatas yra toks ir kol kas matome 2 lygių komandų dvikovą, nepaisant to, kad marijampoliečiai negali remtis 2 savo bene pagrindiniai žaidėjai. Šia Rytis Pipiras nepataikė pirmoji bandymą, po to kamulio pataisimas taip pat buvo nesėkmingas ir marijampoliečiai vos gavo puikią progą skubėti į ataką, iš karto bandė to naudotis. Galbūt tai yra atsakymas į klausimą, kokiais būdai šiandieną gali pergalę pasiekti Sūduvos komandą. Tai yra nuolatinis aukštas žaidimo tempas, panašios abi komandos, turiuomenyje yra ir jaunų žaidėjų, ir patyrusių. Marijampolės komandoje patyrusis galima pavadinti Valukonį,
taip pat Abramavičių, nežaidžiančius Čepononį bei Kleizą. Tuo tarpu Vilniaus komandoje Sugintas yra super patyręs žaidėjas, taip pat ir žinoma Arnas Kazlauskas, kažkada rungtyniavęs ir Vilniaus Lietuvos ryte. Žodžiu, abi komandos turi ir jaunystės, ir patirties faktorių, ir kuriosgi ekipos geriau pasinaudos. Šių faktorių harmonija savo žaidime gali būti ta komanda ir iš kovos pergalė. Tadas Rinkūnas perima šį kamuolį, skubai greitą ataką Vilniečiai. Lygiai taip pat greitai jie žaidžia kaip ir Sūduvos Mantingos komanda, o čia du taškai su pražanga ir rezultatas jau yra lygus 6-6. Prie baudų metimo linijos stoja Tadas Rinkūnas ir jis gali išvesti savo komandą į priekį. Rezultatas lygus 6-6, kol kas šiandieną priekyje tik marijampoliečiai arba rezultatas buvo lygus. Dabar pataiko Tadas Rinkūnas, rezultatas, kaip ir minėjau, jau naudingas Vilniaus Perlo MRU komandai 7-6. O čia dar vienas Sūduvos Mantingos ataka ant parketo pasirodo. Tomas Černeckis praėjusį savaitgalį nei jis, nei Antanas Udras negalėjo rungtyniauti ir būtent dviejų lyderių netektis lėmė, jog Perlas MRU patyrė du pralaimėjimus iš eilės per vieną savaitgalį. Tai buvo iki šiol nematytas precedentas. Ir dabar komanda turi tris pralaimėjimus savo čempionato turnyro lentelės sąskaitoje. Antanas Udras atkovoja kamuolį ir išprovokuoja varžovo pražangą. Antroje komandinė yra baudžiami Sūduvos Mantingos žaidėjai. Vilniaus ekipa jau yra pažydusi taisyklės 4 kartus. Tadas Rinkūnas, jo sudėtingas metimas su kamuoliu Donatas Sabeckis ir iš karto. Nieko nelaukus skuba į greitą ataką ir marijampoliečiai čia Domarkas pagirtinos kovingumo pastangos, tačiau jos neduoda vaisių, o čia Valukonis atsidūrė po krepšiu ir logiškas atakos finišas 2 taškai. 8-7. Černeckis. Lietuvos krepšinio lygos duonos ragavęs praėjusį sezono žaidėjas, rungtyniavęs Panevėžio Lietkabelyje, po to rungtyniavęs ir Utenos Juventus komandoje, tačiau neįsitvirtino nei Utenoje, nei Panevėžyje. Tačiau šios atakos metu nei jis pelno taškus, pasižymi dar kartelį Perlo MRU komandą, pataikant į tolimą metimą, rezultatas 10-8. Keisi Kūnas pagazino oponentą ir du jo taškai ir vėl rezultatas yra lygus. Keisi Kūnas kol kas turi ką įrodinėti, 6 rungtynės jau sužaistos už Marijampolės komandą. Žinoma, atėjo į ekipą su tikslu pavaduoti traumuotą Matą Sapiegą, kuris gavo traumą jau pirmose sezono rungtynėse. Ir taip vienas iš lyderių vadintas krepšininkas net negali įsivažiuoti sezono pradžioje. Kažin, ar jis galės išbėgti ant parketo bent sykį šiame sezone. Tokios liūdnos prognozės Sapiegai. Na, belieka palinkėti greito gyjimo šiam krepšininkui. Ir Keisi Kūnas buvo būtent dėl šios priežasties pakviesas į komandą. Sėdasi Jezukevičius ant parketo, pasirodo Arnas Kazlauskas, patyrė žaidėjas nebe pirmos jaunystės, žinoma, tačiau jo patirtis ir jo protingas žaidimas gali pagelbėti daugybę jaunų žaidėjų turinčiai Mindaugo Sakalausko komandai. Čia Keisi Kūnas, jo tolimas šmetimas, rezultatas 13-10. Domarkas, šio sezono vilniečių lyderis, perdavimas kitam naudingai rungtyniaujančiam krepšininkui Antanui Udrui. Ir čia minutės pertraukėlės, prašo Mindaugas Sakalauskas.
Kol kas smagios greitos rungtynės ir Mindaugas Sikalauskas buvo pirmasis šios dienos rungtynių strategas, kuris pasinaudojo su manučių pertraukėlių rezervu. Ir reikėjo pasitarti su visa komanda, kol kas žaidimas nėra toks, kuris galėtų tenkinti strategą, 10-13 ir sostinės klubas atsilieka trimis, dabar ir šešiais taškais, Keisi Kūnas pataiko dar vieną savo tolimą metimą ir jau 8 taškai amerikiečių sąskaitoje leidžia svečiams nukraujausiai Montingo Sūduvos ekipai pirmauti 6 taškais. Žinoma, tai yra niekinis pranašumas, jis gali greitai sugriūti, vos tik tai atsipalaiduos vienu ar kitu rungtynių metu. Svečiai iš Suvalkijo sostinės, tačiau pradžia ir geras tonas šioms rungtynėms jau yra duotas. Ignas Labutis, dar vienas krepšininkas, kuris buvo gavęs traumą šiame sezone ir kuris praleido keletą rungtynių. Dabar jis išbėga ant parketo šiandien Vilniuje, taip pat išbėga ir jo kolega Paulius Abramavičius. Černeckis, Domarkas, randa šiek tiek laisvės, jo metimas sudėtingas per Marius Valukonio rankas ir galbūt ne pats geriausias atakos. Pasirinkimas kitoje aikštės pusėje Tautvydas Kliučnikas. Du jo lengvi taškai, rezultatas 18-10. Ir kol kas nesustiguojantys savo žaidimo perlo krepšininkai turi pagalvoti apie geresnę gynybą visų pirma, nes jau 18 taškų yra praleista per pirmąsias 6 pirmojo kėlinio minutės, o po to jau galvoti, kaip rikiuoti savo puolimo gretas. Arnas Kazlauskas, žingsniai. Žingsniai tokiam patyrusiam žaidėjui. Na, galima papasakoti, kas vakar vyko NKL čempionato peripetijose. Taigi vakar Sūduvos Mantingos komanda rezultatų 77-59 namuose palaužė Jonavos Petrochemos komanda. Tuo tarpu Vilniečiai rezultatų 66-61 nugalėjo Šilutę. Čia Dominikas Domarkas. Jo du taškai, rezultatas 18-12 ir... Komandos lyderis bando vargais negalais su visa savo komandos sveta kažką nuveikti ties deficito mažinimo klausimais ir pirmasis darbas jau buvo žengtas, du taškai, čia dar vienas solimas metimas, šį kartą Ignas Labutis bando pasižymėti, o Abramavičius atkovoja kamuolį, atsidūręs vienas po varžovų krepšių, čia taip pat pavyzdys, kaip nereikia žaisti, Kliučnikas pašoka aukštai, metimas netikslus, Valukonis. Vienas kaip žvėris kovoja ir galės stoti prie baudų metimo linijos ir sugražinti savo komandai 8 taškų pranašumą. Marius Valukonis, vienas iš tų žaidėjų, kurie gali būti drąsiai pavadinti Marijampolės Sūduvos Mantingo simboliais, pataiko pirmąjį baudos metimą ir taip Valukonis, kuris ir yra kilęs iš Marijampolės, dviem taškais galėjo sugražinti. Ta pati rekordinė 8 taškų pranašumą, tiesa, jis bus 7 taškai. 3 minutės lygiai lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos, rezultatas 19-12, 5 komandinės pražangas jau yra susirinkę šeimininkų krepšininkai, tuo tarpu svečiai iš Suvalkijos turi 3. Rytis Pipiras. Šiaip netai persivaro savo aikštės pusę, buvo likusios dar 2 sekundės ir po to jau būtų nuskambėjęs teisėjas švilpukas dėl klaidos. Rinkūnas Sūdras, Pipirų skirtas kamuolys ir Kliučnikas nutraukė šią ataką. Dar 6 sekundės lieka Vilniečiams. Domarkas ieško Rinkūno, Rinkūnas taigi išmeta kamuolį ir 2 taškai su pražanga, taip. Gražiai dabar viską padaro čia Tadas Rinkūnas, na, žinoma, metimas toks, dėl kurio treneris negali žerti daug pagirų savo komandos žaidėjai, tačiau svarbiausia, jog 2 taškai jau yra krepšyje ir dar tai nėra viskas, ką gali nuveikti buvęs Trakų komandos krepšininkas praėjusiame sezone. Tadas Rinkūnas stoja prie baudų metimo linijos ir gali iki 4 taškų sumažinti savo komandos deficitą. Antrais iki prasižengė Donatas Sabeckis Marijampolės komandoje, tai yra kol kas daugiausiai pražangų turintis krepšininkas šios dienos rungtynių dalyvių kontekste. Rezultatas 15-19. Taip, šeimininkai po šiokios tokios dubės bando rėdyti kopičias ir dabar ekipas skyrė 4 taškai. Skyrė, nes prie baudų metimo linijos netrukus atsidurs ir Abramavičius.
Po 7 taškus šiame sezone renkantis Paulius Abramavičius stoja mesti baudų metimų ir pirmasis skrieja pro šalį. Na, nieko nestabaus. Šio krepšininko pataikymo procentas yra viso labo 40%, taigi žaidėjas, kuris turi kur tobulėti metant baudų metimus, dabar pataiko vieną iš dviejų, 20-15, Sūduva ir toliau priekyje, tiesa, dabar iš tos 8 taškų persvaros lieka 5 taškai. Tadas Rinkūnas pražangia puolime. Rytis Pipiras. Šiandieną kol kas jam nesiseka įsilieti į rungtynes ir iš jo veido išraiškos galima drąsiai spėti, kad nėra patenkintas savo pasirodymu. Buvo žingsniai, buvo dabar ir pražanga puolime, o matyt, toks pasimetimas nėra mažas, kadangi ir gynyboje dabar reikia komandos draugams vadovauti. Kur Pipiras turi stovėti? Čia Valukonis. Viena iš retesnių marijampoliečių tokių akivaizdžių klaidų, o čia Jazukevičiaus dvitaškis. 20-17 ir lieka 2 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Keisi Kūnas. 8 taškai jo sąskaitoje, 2 taiklūs tolimi metimai ir dar vienas dvitaškis. Abramavičius šiek tiek atsipalaiduoja nuo savo gynėjo ir iš karto pajautęs laisvę atakuoja. Iš tolimties atrodo užmina tritaškio liniją ir vietoj tritaškio dabar 2 taškai įrašyti Tomas Černeckis, o kol Tomas Černeckis atakavo, Tautvydas Kliučinykas guli pačiame aikštės viduryje ir atrodo kažkas negerai su jaunojo įžaidėjo pečiu. Matyti atsitrenkė į gynėją, kuomet jis bandė Tautvydą Kliučinyką apsaugoti nuo, tai yra nuo Domarko. Ir dabar dar vienas nemalonus vaizdelis Giedriui Žibėnui. Kliučinykas tampa trečiuoju krepšininku, kuris bent jau kol kas negali rungtyniauti Sūduvos Mantinkos komandoje. Toks, kaip jau minėjau, yra Paulius Kleiza. Šiandieną net neišbėgsintis ant parketo, neišbėgs ir Rokas Šepononis. Klausimas, kaip toliau seksis gyti Tautvydui Kliučinykui. Na, atrodo, kad trauma nėra tokia, kuri išstumtų žaidėją ilgam iš rikiuotės. Tiesiog skausmas galbūt šiuo metu yra didelis. O Tomas Černeckis pateko pirmąjį baudos metimą po to, kai jis buvo neleistinai sustabdytas, mesdamas aukštos trajektorijos metimą. 22-18, antrasis metimukas nebuvo toks tikslus. Pusantros minutės, kiek daugiau negu pusantros minutės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Abi komandos jau nebegali prasiženginėti. Savo turėtą pražangų rezervą išnaudojo ir marijampoliečiai. Senokai taisyklės neleistino kiek į kartų jau yra pažeidę ir šeimininkai. Keisi Kūnas rikiuoja savo komandos gretas, pasirodant parketo Valentinas Mitalauskas, jaunasis Sūduvos krepšininkas. Čia Keisi Kūnas, dar kartelį jo šuvis iš toli skrieja pro šalį. Edvinas Jezukevičius atkovoja kamuolį. Robertas Bitinas pasirodant parketo, o čia Antanas Audras. Toks pirminis Audro metimas ir rezultatas 22-20, minutės pertraukėlės prašo Giedrius Žibėnas. Rezultatai iš kitų NKL lygos arenų. Vilniuje debiutantai Vilnius susitinka su Molėtų Ežerūnų kariu ir ten kol kas debiutantai atsilieka 3.17.20. Šokiuose Zanavykas turi net 15 taškų pranašumą. Pirmajame ketvirtyje mače su Joniškio delikate su 21-6. Toks nepadarus rezultatas. Kauno Žalgirio dubleriai 19-10 namuose pirmauja rungtynėse su Šilute. Jonavos Petrochima 17-10 priekyje namų arenoje su Palangos komanda ir Naftos bei Trakų rezultato kol kas nematau, nes statistikos gyvosios nėra.
Taigi tokios peripetijos, o čia Ignas Labutis pašoka aukštai, ką jis ir moka ir gali, tačiau jo metimas nebuvo toks tikslus, o čia Bėtinas pražanga. Na, jeigu čia būtų vakar dienos rungtynės Marijampolėje tarp Sūduvos, Mantingos ir Petrochemos, galbūt tokia nuobauda būtų buvusi traktuota kaip nesportinė pražanga. Rokas Čepanonis, anot Giedriaus Žibėno, vakar gavo nesportinę savo antrąją pražangą už veiksmą, kuris galbūt būtų buvęs traktuotinas kaip ir paprasta pražanga. Visgi rezultatas jau buvo į vienus vartus, liaudiškai tariant, Sūduvos komanda kontroliavo rungtynės ir buvo nebijotina rungtynių nugalėtoja. Čepanonis griebtelėjo už marškinėlių ir rungtynių arbitrai tokią pražangą įvardijo kaip nesportinę. Na, žinoma, taisyklių kanonai yra tokie, negalima tampyti už marškinėlių ir marškinėlių tampimas baudžiamas nesportinė pražanga, tačiau galbūt Žibėnas tikėjosi šitų tokių nuolaidų už rungtynių arbitro. Viena yra aišku, kad viena Čepanonio nesportinė pražanga prieš tą epizodą jau buvo įrašyta. Antroji, viską susumavus, pavirsta į diskvalifikacinę pražangą. Labutis stumdosi su Černeckiu, čia lieka viso labo 20 sekundžių ir rezultatas jau yra lygus 22-22. Domarkas užmušinėja pirmojo kėlinio pabaigos laiką. Teoriškai 2 sekundės turėtų likti ir svečiams iš Marijampolės. 5, 4, 3, reikia atakuoti. Jezukevičius laisvas atakuoja, nepataiko su kamuoliu Abromavičius. Keisi kūnas spėja išmesti kamuolį, tačiau rungtynių arenos lubos nėra tokios aukštos, kad atlaikytų tokį keisi kūno metimą. Kamuolys liečia konstrukcijas, jau pastato konstrukcijas ir baigėsi pirmosios 10 minučių. 22-22, čia 2 minučių per traukėlę. Likite kartu. Grįžtame į Nacionalinės krepšinio lygos čempionato rungtynės Vilniuje, kur susitinka šeimininkai Perlas MRU ir Marijampolės Sūduvos Mantingos komandos. Po pirmųjų 10 minučių visiška lygybė, 22-22 ir klausimas yra vienas, ar kovingai rungtynės pradėjusi Sūduvos Mantingos komanda, turėjusi 8 taškų pranašumą ir kurį po to išbarsti, dar turi savyje jėgų lygiai taip pat žaisti ateinančius 3 kėlinius. Atsarginių žaidėjų suolelį šiandieną trumpas su Marijampolės komandoje. Be visų bėdų negali antrojo kėlinio pradėti ir Tautvydas Kliučnykas, kuris yra patyręs pečio traumą. Ant suoliuko dar yra jaunasis Domantas Senda, tačiau jis ant parketo pasirodo tik labai užtikrintais atvejais, kuomet Marijampolės komanda turi susikrovusi užtikrintą pranašumą. Trijose rungtynėse buvo išbėgęs ant parketo Senda. Gali būti, kad jo paslaugų reiks ir šiandien. Ant pakeitimo yra nedaug žaidėjų, tik 4. Tuo tarpu Perlo MRU komanda gali remtis ilgesnių atsarginių žaidėjų suoliukų. 5 krepšininkai yra pasiruošę. Tai yra 6 krepšininkai yra pasiruošę eiti ant parketo, jeigu tam bus reikiamybė. O ir be
keletos savo lyderių, šiuo metu rungtyniaujantis Perlas Semeru. Dviejų baudų metimų pagalba jau yra priekyje, 24-22. Abramavičius. Jo metimas skrieja pro šalį, atkovoja kamuolį Metalauskas ir pražanga prieš jaunąjį žaidėją. Metalauskas, krepšininkas, kuris praėjusiame sezone taip pat rungtyniavo Giedriaus Žibėno treniruojamoje komandoje, tiesa tas tik tai buvo Šakių Zanavykas. Ir kartu pakviesa Žibėno jis persikėlė į Marijampolės Sūduvos Mantingos klubą, kol kas šiame klube turi ką įrodyti Metalauskas, 11 rungtynių jau žaista, tai yra visose rungtyniavo Metalauskas, žaisdavo po 14 minučių ir pelno kol kas po 3,5 taško, na. To savo laiko pilnai dar tikrai nėra išnaudojęs jaunasis krepšininkas, kuriam yra 18 metų. O čia Robertas Bitinas. Kažkada prieš 5 metus jis yra užfiksavęs ir rezultatyviausias NKL čempionato rungtynės. Dabar jis praranda kamuolį, Donatas Sabeckis skuba į greitą ataką. Kol kas laisvės metimų nėra, kamuolį atkovoja Petriulevičius ir net nenusileizimas. Ant žemės pelno 2 taškus, 25-24, priekyje Marijampolė Sūduva Mantinga. Jezukevičius. Domarkas. Ir į koją. Skrieja kamuolys, taigi ir toliau galės būti su kamuoliu. Šeimininkai Perlo MRU krepšininkai. Viena minutė ir 18 sekundžių jau yra sužaistos antrajame ketvirtyje Černeckis. Netakuoja iš toli, Bitinas tą daro ir metimas pro šalį, po to jau Černeckis praranda kamuolį. Ir su juo bus svečiai iš Marijampolės. Rezultatyviausi šios dienos rungtynių krepšininkai. Galime panagrinėti šią statistiką. Paulius Petrilevičius Sūduvos komandoje jau yra įmetęs 6 taškus, 8 pridėjo Keisi Kūnas, 5 yra įmetęs Marius Valukonis. Donatas Sabeckis perdamas Keisi Kūnas gali atakuoti iš tolimų distancijų, jeigu tik tą varžovą įleis, o čia Marius Valukonis sužingsniuoja. Šeimininkų komandoje 7 taškus yra surinkęs Dominikas Domarkas, 6 pridėjo Tadas Rinkūnas, po 4 yra pelnę Edvinas Jezukevičius ir Antanas Udras. Tokia yra mačio statistika, kalbant apie rezultatyviausius žaidėjus. Pagal kitus statistinius rodiklius, Perlas MRU yra atkovojęs 8 kamuolius, Sūduva Mantinga nusigriebė 11. Udras. Šiandieną jis kol kas nesiautėjo, o tai yra vienas iš tų kertinių žaidėjų. Jezukevičius pataiko 2-taškį metimą. Ir vėl priekyje šeimininkai, lyg ant karuselių vyksta šis susitikimas, 26-25. Pirmauja Vilniečiai. Keisi Kūnas, žingsniai. Na, tokias vaikiškas klaidas įsivėlė suvalkiečiai ir reikia tas klaidas išdėkti iš savo žaidimo, norint ir toliau sugrįžti į rungtynių padėties kontroliavimą. Dabar 2 keitimus ruošia. Mindaugas Sakalauskas ant parketo išleisdamas jaunąjį Dominiką Zubkauską, kuriam yra 18 metų. Taip pat pasirodo ir Tadas Rinkūnas. Šiandieną Rinkūną mes jau matome. Pražanga prieš Zubkauską. 1,88 cm ūgio žaidėjas, kuriam tai yra debiutinis sezonas NKL čempionate. Po vieną tašką kol kas renka Zubkauskas. O atrodo, kad Tautvydo Kliučinyko trauma nebuvo tokia, kuri neleistų jam tęsti susitikimo. Jis pasirodo ant parketo ir jis keičia Valentino Metalauską. Rinkūnas prieš jį mažesnis Keisi Kūnas, Antanas Udras. Kamuolys ir toliau sukamas palei tritaškio liniją ir kol kas nei vienas iš Perlo MRU krepšininkų nenori imtis iniciatyvos. Jezukevičius. Keičiama atakos kryptis, Tadas Rinkūnas atakuoja iš toli taiklus metiką. Šį kartą jis prameta Bitinas dar kartelį. Ir antroji šūvį iš toli šios atakos metu Perlas MRU pasižymi. 29-25, tai yra kol kas didžiausias vilniečių pranašumas šiandien. Keisi Kūnas. Sabeckis. 10 sekundžių iki Marijampoliečių atakos pabaigos. Valukonis perdavimas Petrilevičiui, o čia jau Petrilevičiaus tikyje.
atsidūrė po krepšiu ir, man atrodo, Antanas Udras buvo likęs už nugaros. Ir vos tik nutinka tokia situacija, nieko nebelieka ką daryti, kaip tik stabdyti marijampoliečių aukštą ūgį, kuris stoja prie baudų metimo linijos. Svarbus baudų metimai rezultato atžvilgiu ir tokiu emociniu aspektu taip pat. Vilniaus komanda be atsako buvo surinkusi 4 taškus, dabargi galima nutraukti tą seriją ir dviem baudų metimais tą sėkmingai daro. Paulius Petrilevičius. Rinkūnas perimtas kamuolys iš jo rankų, Tautvydas Kliučnikas 3-1. Sabeckis ir grįžta drausmingai gynyba Vilniaus komanda, štai ką gali jauna ekipa turinti daug greitų energingų krepšininkų. Vos tik buvo atsidūrę labai pavojingoje situacijoje marijampoliečiai, iš karto negailėdami jėgų Mindaugo Sakalausko auklėtiniai jau drausmingai gynyboje. Jezukevičius. Zupkauskas dabar ir Bitinas, perdamas Jezukevičiui. Jezukevičius atakuoja, metimas netikslus, tačiau Antanas Udras pataiso kamuolį. Ir vėl plius 4 taškai šeimininkams, 31-27, 4 minutės jau yra sužaistos. Antrajame ketvirtyje Keisi Kūnas, dar kartelį Petrilevičiui, Petrilevičius laisvas atrodo. Vilniaus komanda kol kas nenori ginti Petrilevičiaus, o minutės per traukėlės dar vienos prašo Giedrius Žibėnas. Vienas labai įdomus rezultatas iš kitų NKL čempionato arenų. Kaune Jazz diriamtos krepšininkai pirmauja 15 taškų persvarą rungtynėse su Raseinių Rasų komanda. Ir jeigu šiandieną iškovos pergalę kauniečiai, tai bus jų pirmasis laimėjimas po 11 nesėkmių serijos. Taigi gali būti, jog šiandieną bus užfiksuota tokia pirmoji staigmenėlė šį savaitgalį. Tačiau grįžtame iš kitų arenų. Čia Tadas Rinkūnas atakuoja iš toli ir pataiko. Tiesa, užmindamas tritaškio liniją įrašyti 2 taškai į Rinkūno sąskaitę, 33-27, 5 minutės, 36 sekundės lieka iki pirmosios mačo dalies pabaigos. Sabeckis. Jo reidas. Perdamas Keisi Kūnui, Keisi Kūnas. Ne jis pažydžia taisyklės, o Paulius Petrilevičius. Pernelyg ilgai užsibūna po varžovų grepšių, taip sušvilpė teisėjo švilpukas. 3 sekundžių taisyklė yra pažeista. Zupkauskas. Ir toliau suko kamuolį smagiai vilniečiai, taip sukdami ir gindamiesi. Marijampoliečiai padaro klaidų. Kliučnikas. Jo metimas iš toli, stengiantis patraukti savo komandos laivai priekį, tačiau to posumio kol kas nematyti. Robertas Bitinas greitai pereina per savo aikštės pusę. Udras, dar kartelį, Zupkauskas visiškai laisvas, atakuoja, nepataiko. Ir kol kas ši zoninė gynyba, kurią demonstruoja Suduva Mantinga, yra lyg staldainiukas Perlo MRU snaiperiams. Galbūt Giedriui Žibėnui teks pagalvoti apie kitokią gynybos sistemą. Liučinikas buvo atsidūręs po krepšiu, tačiau situacija buvo kiek sudėtinga metimų. Čia Tadas Rinkūnas prieš Valkonį. Ir pražanga Mariui Valkoniui, atrodo taip. Čia atrodo Giedrius Žibėnas gali būti įspėtas dėl galimos techninės pražangos. Labai buvo nepatenkintas dėl pastarojo epizodo, kadangi
Tadas Rinkūnas užšoko ant Mariaus Valukonio anot Žibėno ir pražanga turėtų būti įrašyta puolime pačiam Rinkūnui. Tačiau Rinkūnas visai priešingai negu norėjo Žibėnas dabar stoja prie baudų metimo linijos ir gali iki 8 taškų padidinti savo komandos pranašumą. Paulius Abramavičius po pertraukos pasirodo ant parketo. Pataiko abi baudas Tadas Rinkūnas, su kamuoliu keisi Kūnas. Abramavičius nieko nelaukdamas atakuoja iš vidutinio nuotolio, metimas netikslus. Paulius Petrilevičius atkovoja, kamuolį bando pats pataikyti du taškus. O čia techninė pražanga. Techninė pražanga Giedriui Žibėnui, kuris net ir būdamas su ramentais visų rungtynių metų stovi ant savo vienos kojos ir ant pagalbinių medicininių įtaisų, negalėdamas nusikti vietoje. Dabargi Tadas Rinkūnas gali vienu baudos metimu padidinti savo komandos pranašumą iki 9, o po to su kamuoliu ir toliau bus šeimininkų komanda. Mindaugas Sakalauskas, jis šiuo metu gali būti ramus, jo komanda kontroliuoja rungtynių rezultatą, kontroliuoja ir emocinį statusą ir belieka sėkmingai užbaigti pirmąją rungtynių dalį. Niekaip kitaip nebepavadinsi ir niekaip kitaip nebeargumentuosi. Udras, Rinkūnas. Dar kartelį Rinkūnas, vėl sukamas kamuolys, Udras visiškai laisvas, atakuoja, metimas kairėje pro šalį, Jezukevičius atsiduria geroje padėtyje ir atsitvėręs Abramavičių atkovoja dar vieną papildomą kamuolį savo komandai. Domarkas, jo šūvis, jis skrėja pro šalį, Jezukevičius antrąjį sykį iš eilės kamuolio puolime nebeatkovoja. Na, reikėtų dabar Verlio Sūduvos Mantingos komandai, kuris galėtų keletą atakų drausmingai sužaisti su savo komandos draugais. Sabeckis. Ir vėl kamuolys tiesiog atsiduria tai vieno tai kito žaidėjo rankose. Ir niekas nenori imtis iniciatyvos svečių komandoje. Tadas Rinkūnas. Domarkas. Antanas Udras. Rinkūnas atakuoja iš toli. Dar vienas jo šūvis. Ir jeigu jau būtų patakę keletą kitokių metimų, vilniečiai tikrai turėtų dviženklį pranašumą. Keisi Kūnas. 3 minutės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Kliučinikas. Ir vėl. Niekas nesijima iniciatyvos. Nors Keisi Kūnas turėtų reksti kažkokį derinį, tačiau atrodo pagrindinis Sūduvos Mantingos žaidėjas labiau mėgsta atsitraukti ir laukti komandos draugų perdavimo prie tolimesnės tritaškio linijos. Esant tokiam scenarijui, iš žaidimo schemos taip nevalyvai išimamas žaidėjas ir kiti komandos draugai turi reksti ataką. Liučnikas, dar vienas jo metimas, dar viena neparuošta ataka ir Domarkas skuba į greitą ataką. Čia, jeigu būtų buvęs švarus blokas, tai būtų buvęs įspūdingiausias gynybinis epizodas, tačiau bloko nėra. Ir prie baudų metimo linijos stoja dar vienas Vilniaus komandos krepšininkas. Šiuo atveju tai yra 10 numeris Dominikas Domarkas. Atrodo, pradeda lysti lyderių trūkumas Marijampolės komandos atveju. Dar kartelį pasikartos. Negali rungtyniauti Paulius Kleiza. Negali rungtyniauti Rokas Čepanonis. Čepanonis yra nubaustas diskvalifikacinė pražanga. Vakar dienos rungtynėse turi praleisti ir šias rungtynės. O Paulius Kleiza yra patyręs šiokį tokią kojos traumą. Sabeckis.
Ir štai kamuolys dabar gerai atsiduria pas Paulių Petrilevičių. Čia dėjimas iš viršaus ir nesutarė Jezukevičius su Rinkūnu, kuris turėjo atsidurti gynyboje. Jezukevičius bando įrodyti, jog jis turėjo gelbėti kitiems savo komandos draugams, o Rinkūnas taip pat turi savų pretenzijų. Mindaugas Sakalauskas prašo minutės per traukėlės. Lieka žaisti 2 minutės ir 26 sekundės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Čia Vilniuje Mykolo Riomerio universiteto sporto salėje ir Paulius Petrilevičius. Praėjusios atakos metu įspūdingai krovęs kamuolį iš viršaus su varžovo pražanga gali sumažinti savo ekipos deficitą iki 8 taškų. Dabar rezultatas 29-38 žvelgiant iš pralaiminčios komandos perspektyvos. Būtent iš tos komandos perspektyvos, kurioje ir rungtyniauja Paulius Petrilevičius. Pataiko nuo baudų metimo linijos ir surinka savo 11 tašką tiek pat taškų. Kitoje barikadų pusėje turi aktyvusis Tadas Rinkūnas, taigi Rinkūnas ir Petrilevičius yra du savo komandų lyderiai. Černeckis perdamas Jezukevičiui. Jezukevičius jau buvo dviejų varžovų apsuptyje, nieko negalėjo nuveikti. Čia Antanas Udras ir jis užinksniuoja. Paulius Petrilevičius padėkoja rungtynių arbitrui už pamatytą varžovo klaidą. Na, žinoma, jaučiasi dabar šiek tiek ir nuskriausti marijampoliečiai. Vakar dviejomis tokiomis nesportinėmis pražangomis, kurios buvo abejotinos Giedriui Žibėnui, buvo nubaustas Čepanonis. Ir, kaip pats sakė treneris, į Vilnių atvažiavo komanda labai supykusi. Ir gali būti, kad tas piktis duos šiokių tokių emocinių jėgų. Tiesa, atrodo, tokio emocinio postumio dar nebuvo. Priešingai Žibėnas buvo nubaustas techninė pražanga antrojo kelio metu. Čia du taškai vienoje aikštės pusėje, du taškai ir kitoje. Pataiko ir marijampoliečiai, ir vilniečiai. Ir vėl. Plius 8 taškai šeimininkams. Sabeckis. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Perdamas Kliučinykui. Kliučinykas šiandieną dar neprisišaudė iš toli, tačiau pataiko pagaliau. Ir šis jaunasis krepšininkas 40-35 darosi įdomiau, nes norėtų, jog intriga pabėgtų šios dienos rungtynėse. Domarkas. Arčiau krepšio taškų nėra. Jezukevičius atkovojo kamuolį, o po to jau pražanga Keisi Kūnui. Ignas Labudis dar kartelį išbėgant parketo, jis keičia Donatą Sabeckį. Sabeckis šiandieną taškais nepasižymėjo, tiesa, lygi tokį pat apvalų nulį savo sąskaitoje turi ir Ignas Labutis. O čia Jezukevičius. 6 taškai, 5 atkovoti kamuoliai ir kol kas pagirtina kova po varžovų ir po savojų krepšių. Šiandieną laiminti komanda sustiprins savo pozicijas turnyro lentelės viršūnėje, jeigu pavyktų nugalėti vilniečiams, jie iškovotų 9-ąją pergalę. Kol kas ir Ežerūnas artėja prie tos 9-osios pergalės rungtynėse čia pat Vilniuje. Na, marijampoliečiams 8-oji pergalė per 12 turų leistų, kas ten žino, pakilti galbūt ir iki 3-osios ar net 2-osios vietų. Kliučinykas dar kartelį atrodo užsivedęs šis krepšininkas, tiesa, antrojo taiklaus metimo iš eilės nėra. Antanas Udras, koks jis įsiutęs dėl šios pražangos. Tikras emocijų proveržis, o Giedrius Žibėnas priešingai. Šiuo metu yra visiškai nusiraminęs ir ramus. Paulius Petrilevičius stoja dar kartelį prie baudų metimo linijos, kol kas jis yra didžiausias Mindaugo Sakalausko vadovavimos komandos galvos skausmas. Pataiko.
Patrilevičius 12 taškų jos sąskaitėlėje. Ir 41-36, plus 5 taškai šeimininkams, tiek pat ir lieka, kadangi antrąjį kartą prameta Petrilevičius, o čia nelaukta dovanėlė. Edvinas Jezukevičius į baudos aikštelę įžengė anksčiau negu leidžia teisėjai ir dar vieną papildomą progą turi tas pats Petrilevičius. Nepasinaudoja ir dar vienu baudos metimu pramesdamas du kartus iš eilės. 34 sekundės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Udras Marijampoliečiams turėtų likti 13 sekundžių į savo išpolio. 25 sekundės. 9, o čia ir iki pat kėlinio galo. Gali su kamuoliu būti Keisi Kūnas bei visa Sūduvos Mantingos ekipa. 13 sekundžių. 10. Amerikietis bums į kamuolį parketą. 8 taškai jo sąskaitoje, visi jie per pirmąjį kėlinį. 5 sekundės, 4, atakuoja pats Keisi Kūnas, pataiko 41-38, o kamuolio išmesti nebespėja. Tadas Rinkūnas, taigi baigėsi du kėliniai, po kurių 3 taškų persvarą savo barikadų pusėje turi vilniečiai Perlo MRU krepšininkai 41-38. Po 20 minučių rezultatas 41-38. Priekyje Perlo MRU komandoje galime panagrinėti statistiką. Taigi Perlo komandoje kol kas pirmaisiais smūkiais griežė Tadas Rinkūnas ir Dominikas Domarkas surinkę po 11 taškų. Jie savo komandoje yra ir naudingiausi, tarp jų įsispraudęs pagal naudingumą ir Edvinas Jezukevičius surinkęs 7 taškus, bei atkovojęs 6 atšokusius kamuolius, 6 taškus yra pelnęs Antanas Udras, 5 pridėjo Robertas Bitinas. Vieną tašką yra pelnęs Tomas Černeckis, tokia rezultatyviausių krepšininkų statistika, tuo tarpu Sūduvos Mantingos komandoje Keisi Kūnas yra įmetęs 12 taškų, 12 yra pelnęs ir Paulius Petrilevičius, 5 surinko Marius Valukonis ir Tautvydas Kliučnykas, 3 pridėjo Paulius Abramavičius, vieną tašką yra įmetęs Valentinas Metalauskas šiandieną. Sūduvos Mantingos komanda negali remtis Pauliumi Kleiza negali remtis ir Roku Čepanoniu ir iš viso. Giedrius Žibėnas, Marijampoliečių strategas, šiandieną į aikštelę išleido savo 8 krepšininkus, iš kurių Valentinas Metalauskas rungtyniavo viso labo 4 minutės. Taigi galima sakyti, kad Žibėnas šiandieną remiasi 7 žaidėjais. Ant suoliuko dar yra Matas Ragauskas, Domantas Senda, yra registruotas ir Paulius Kleiza, tačiau Kleiza tikrai nepasirodys. Aišku, jeigu labai reiktų, Ragauskas ir Senda išbėgtų ant parketo, tačiau tai yra jaunieji žaidėjai ir jų paslaugų matyti nelabai gali prireikti. Kova dėl atšokusių kamuolių 20-19 pagal šį statistinį rodiklį priekyje šeimininkai, klaidos 9-7 priekyje. Taip pat Perlo MRU komanda pataikymas iš įvairių distancijų. Šeimininkai metė 9 tritaškus, pataikė 2 kartus, tuo tarpu svečiai 14 kartų metė, 3 kartus pataikė 20. Abi komandos juos meta panašiai, vilniečiai 20 metų 55% tikslumu, 20 kartų metė 11 pataikė, tuo tarpu marijampoliečiai tiek pat kartų metė 20, pataikė vienu mažiau 10, taigi 50% tikslumas. Ir rezultatas būtent dėl šių statistinių rodiklių, kurie yra apylygus, taip pat ir rezultato atveju matome gana panašias tendencijas. 41-38, čia pražanga prieš Marių Valukonį, jis dėkoja savo komandos legionierių Keisi Kūnui už savo laikį perdavimą. Galime prisiminti, kaip prasidėjo šios rungtynės, iš karto į priekį šovė Sūduvos Mantingos komandai, vienu metu ji turėjo 8 taškų pranašumą, po to rezultatas išsilygino ir lygybė buvo po pirmųjų 10 minučių. Antrajame kelnyje savo sąlygas pradėjo diktuoti Mindaugo Sakalausko komanda ir jau ji turėjo 8 ir vienus iki netgi 11 taškų persvarą, tačiau valios kovingumo pastangomis sugebėjo atsitiesti Sūduvos komandą, nors rezultato ir neišlygino kaip jų oponentai pirmojo kėlinio metu, tačiau sugebėjo bent jau stabilizuoti šiek tiek situaciją. Rezultatai iš kitų arenų. Kaune Jazz diriamtos komanda ir toliau priekyje mačia su Raseinių Rasų ekipa. Jeigu šiandieną laimėtų kauniečiai, jie iškovotų pirmąją pergalę čempionate po 11 pralaimėjimų serijos. Čia Robertas Bitinas šioje arenoje prameta savo dar vieną tolimą metimą. Vilniaus klubas NKL debiutantas namuose 13 taškų persvarą
užleidžia kelią į priekį Žerūnui Kariui. Būtent Molėtiškiai pirmauja, šakiuose Zanavykas 45-39. Po labai smagios rungtynių pradžios dabar turi tik 6 taškų pranašumą. Žalgiris 2, 35-34 pirmauja prieš Šilutę. Jonavoje Petrochima 40-37, 3 taškais priekyje rungtynėse su Palanga. Mačas Klaipėdoje tarp Naftos universiteto ir Trakų komandos prasidės. Jau prasidėjo, tiksliau, prieš keletą akimirkų, taigi tokios tokelės iš kitų arenų, tokios tendencijos ir tokie rezultatų pokyčiai. Čia Paulius Abramavičius, jis stoja prie baudų metimo linijos. Po pirmųjų dviejų kelnių 3 taškai jo sąskaitoje, dabar gali surinkti savo ketvirtąjį. Ta ir daro pirmojų taiklių baudos metimu. Šioms rungtynėms teisėjauja Nerijus Rimkus, Audrius Jaraminas ir Lauras Vitkauskas. Abramavičius vienas iki pataiko, kitas iki prameta. O kamuolį atkovoja Paulius Petrilevičius. Kovingumas jo pusėje šiandieną yra ryškus faktorius. 5 atkovoti kamuoliai buvo po 2 kelnių, dabar ir 6-asis keisi Kūnas ieško savo komandos draugo. Ir šiaip netaip išsimeta kamuolį. Kūnas laisvas iš toli atakuoja. Ir šį kartą prameta pro šalį, nors per pirmosius 2 kelnius 2 kartus taikliai atakavo. Pražanga. Prasižengė Paulius Abramavičius, jam yra šita pirmoji asmeninė pražanga. Pagal pražangas Perlo NRO komandoje 2 žaidėjai turi 3 varžovų gretose taip pat. 2 krepšininkai yra surinkę po 3 nuobaudas. Arnas Kozlauskas šiandieną į krepšį dar netakavo. Labiausiai patyręs šios dienos rungtynių žaidėjas šia bitino metimas iš toli ir dar kartelį netaikliai atakuoja. Šiaip jau taiklė rankelė turintis žaidėjas. Keisi Kūnas nieko nelaukęs iš eigos atakuoja ir tęsiasi 3-taškių konkursas, kurį nutraukė Pauliaus Abramavičiaus išprovokuota pražanga. Baudų metimai, žinoma, nebus metami, nors Abramavičius jau derinosi soti prie baudų metimo linijos. Šį kartą teks pasitenkinti dar vieną papildomą atakos galimybę. Kliučinykas. Kūnas. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Reikia galvoti apie metimą. Kliučinykas. Sabeckis atrodo pasišbaigs ataką. Ne, perdavimas Petrilevičiui ir atrodo to perdamo galbūt ir net nereikėjo. Domarkas. Ten reikalus galėjo pasaugoti ir Antanas Udras. Tačiau viskas baigėsi 2 Dominiko Domarko taškais. 43-39. Priminsiu dar kartelį, jog Perlo MRU komanda šiuo metu turnyro lentelėje dalyjasi pirmąją, antroje vietas kartu su Žerūno Kario ekipa. Darbo Marijampoliečiai žengė trečioje, ketvirtoje vietoje kartu su Trakais. Iškovoja vieną pergalę mažiau negu Vilniaus komanda. 7 galėjo būti gražus alėjupas, tačiau Antanas Udras negauna kamuolio. Jį numuša svečiai iš Marijampolės, kurie jau buvo nuskubėję greitą ataką ir išprovokuoja dar vieną varžovų pražangą Tautvydas Kliučinykas. Robertas Bitinas prasižengė trečiąjį kartą. Tiesi skirtingai negu Giedrius Žibėnas, Mindaugas Aklauskas turi prabangą ir gali dažniau rotuoti savo krepšininkus, vos tik vienas iš jų atsidūrė ties pavojinga riba. Giedrius Žibėnas neretai turi žaisti vabank. Keisi Kūnas dar kartelį, jis atakuoja štali ir dar kartelį prameta. Jau trečias netikslus jo tolimas metimas trečiojo kėlinio metu. Ir tokie netaiklų šūviai nieko gero neduoda svečiams, o Dominikas Domarkas netolimais metimais, o tokiais aštriais reidais jau antrąją ataką iš eilės baudžia varžovus. Ir dar lyg to būtų negana, stoja prie baudų metimo linijos, galės padidinti savo komandos pranašumą iki 5. Pataiko Domarkas ir rezultatyviausias Vilniaus krepšininkas ne tik šios dienos rungtynėse, bet ir šiame sezone toliau demonstruoja savo puikią sportinę formą. Žaidžia kol kas sėkmingiausia nacionalinės krepšinio lygos sezono Dominikas Domarkas ir gali būti, kad jeigu toliau demonstruos tokius rezultatus, kas ten žino, galbūt ateityje kitame sezone atkreips ir Lietuvos krepšinio lygos klubų dėmesį į save. Žaidėjas geras, žaidėjas smagus, jaunas, gali pataikyti iš toli, gali tokiais aštriais raidais, kokius mes nesenai matėme, bausti varžovus kiek tik nori. Donatas Abeckis, jo užduotis pataikyti nuo baudų metimo linijos, komandas vėl pradėjo skirti grėsmingesnis atstumas ties kiekvieną ataką. Šį kartą Sabeckis prameta savo pirmąjį šūvį
46, 42. Šiokį tokį spaudimą inicijuoja Giedriaus Žibėno treniruojamos Sūduvos Mantingos klubas. Tiesa, tas spaudimas greitai baigėsi. Spaudžiant visas rungtynes varžovus gali ir jėgų neužtekti dėl to trumpo solelio. Galima ir anksčiau laiko įsirašyti pralaimėjimą. Kokios vilniečiai drausmingai pabėga nuo spaudimo grėsmės. O čia toliau drausminga svečių gynyba leidžia sustabdyti pavojingą varžovų išpuolį. Keisi kūnas. Na, jeigu dar kartelį atakuos iš toli, galima jį bus apkaltinti piknaudžiavimu. Sabeckis. Pataiko Sabeckis ir rezultatas 46, 45, vos vienas taškas skiria kaip čia gražus rinkūno perdavimas ir Tomui Černeckui nebeliko nieko kito, kaip tik pataikyti būdant visiškai laisvam iš pokrepšio. Graži ir aukšto pažymio verta sostinės klubo ataka. Dabar turi kažkuo atsakyti ir svečiai. Kliučinikas, jo tolimas metimas ir pataiko. Tautvydas Kliučinikas, dar vienas tritaškis metimas į vilniečių krepšį. Rezultatas jau yra lygus. 48, 48. Lieka 5 minutės 23 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Rinkūnas Černeckiui. Černeckis per neligudrį. Minutės pertraukėlės, prašom, Mindaugas Sakalauskas. Jo komanda yra priversta matyti, kaip varžovai kvepuoja į nugaras. Atrodo, Kaune Rasų krepšininkai bando pabėgti nuo nelaukto pralaimėjimo mačio su outsideriais ir Jazz diremtos krepšininkais. Ten nors ir kauniečiai yra priekyje, tačiau ekipa skiria viso labo 6 taškai. 57-51. Vilniuje debiutantai Vilniaus krepšininkai 14 taškų skirtumas lieka nuo Ežerūno Kario. Ten viskas aiškėja į jau 9-ąją molėtiškių pergalę. Šakiuose Zanavykas įtvirtina savo pranašumą 51-43. Čia rezultatas lygus, Kaune Žalgiris 2. Atsilieka jau 4 taškais mače su Šilute 40-44. Jonavos Petrochima atsilieka 7 taškais rungtynėse su Palangos komanda ir Klaipėdoje nesenai prasidėjusiame mače Trakai 9-3 pirmauja susitikime su vietos naftos komanda. Čia Abramavičius perima kamuolį, tačiau būdamas visiškai laisvas įsigudrina pramesti iš pokrepšio, o Rinkūnas gali nubausti už tokią dovanėlę 3 taškais. Ta ir daro Perlo Emerų žaidėjas. Greita ataka, kuri nevirsta į reidą, pasirinkamas kitoks atakos sprendinys ir 3 taškai. Tačiau atrodo ir vėl. Nebe pirmai įsiki šios dienos rungtynėse užminant 3-taškio linijos vienas ar kitas rungtynių dalyvis. Rinkūnas taip pat turės pasitenkinti 2 taškais, o Paulius Petrilevičius pelno 2 taškus, 50-50. Domarkas. Jo atakų serija buvo patempusi vilniečių komandai priekyje jau 5 taškais. Čia Arnas Kazlauskas gavo kamuolį po krepšių, pražangos prieš jį nėra ir labai jau nerimastingai dairosi rungtynių arbitro Kazlauskas bandydamas išprovokuoti pražanga, tačiau jau reikia grįžti į gynybą. Sabeckis. Kliučinikas. 9 sekundės iki atakos pabaigos. Kliučinikas su kamuoliu. 5 sekundės. Pats Kliučinikas. Pražangos nėra. Atkovoja kamuolį Petrilevičius ir stos prie baudų metimo linijos. Na, jeigu šiandieną Petrilevičius būtų priversas palikti aikštelę, sakykime, dėl 5 pražangų, būtų galima teikti, kad Giedrius Žibėnas neteko pagrindinio
savo komandos galimos pergalės kalvą. Ir toliau šis kalvis rungtyniauja ir toliau jis gali nukalti savo komandai dar vieną pergalę šiame sezone. Nors prieš šį susitikimą visos aplinkybės buvo nesvečių pusėje. Du žaidėjai negali rungtyniauti ir tie du žaidėjai šiame sezone renka kartu sudėjus po 24 taškus. Kleiza įmeta po 15. Rokas Čepanonis, nežaidžiantis dėl diskvalifikacinės pražangos, pelno po 9. Tiesa, nepaminėjau, kad ir Vilniaus komandoje yra šiek tiek tokių nuostolių. Remigijus Sugintas negali rungtyniauti. Tiesa, jis yra įrašytas į komandos paraišką ir jeigu labai reiks, kaip sakė Mindaugas Sakalauskas, gali būti, kad Sugintas pasirodys ant parketo. Čia po vieno taiklaus Petrilevičius baudos metimo priekyje. Ta pačia vieno taško persvara yra svečiai iš Marijampolės. Jie bando ne tik stabilizuoti rungtynių situaciją, tačiau ir perimti žaidimo kontrolę į savo rankas ir kol kas viskas neblogai sekasi. Antanas Udras. Jo šuolis arčiau varžovų krepšio ir išprovokuota pražanga. Vos tik Udras būna agresyvus, varžovams kyla daugybė problemų. Šiandieną nėra Čepanonio ir Udras mato mažiau konkurentų. Yra Abramavičius, yra ir Petrilevičius. Valkonis šiuo metu sėda ant suoliuko. Ir matyt, Giedrius Žibėnas jį taupo lemiamam rungtynių ketvirčiui. Čia lieka 3 minutės ir 19 sekundžių iki trečio kėlinio pabaigos. Udras pataiko baudos metimus 52-51. Nei Perlas MRU, nei Marijampolės Sūduva prasižengti šiame ketvirtyje nebegali. Perlas turi jau 5 komandinės pražangas, Sūduva mantinga 4. Keisi Kūnas. Kėlinį pradėjo tragiškų pataikymų iš toli, 3 kartus metė ir visus 3 kartus prametė. Liučinykas Abramavičius, jo metimas iš toli, nepataiko Abramavičius. Udras, 2 taškai su pražanga, Giedrius Žibėnas, žinoma, nepatenkintas. O Antanas Udras liko žaisti 2 minutės ir 53 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Gali sugražinti savo komandai didesnį negu per vieną ataką panaikinamą atstumą. Tai yra 4 taškus įgnybti į savo komandos pusę. 54-51. Udras nepataiko nuo baudų metimos linijos, taigi nutraukė savo renkamų taškų seriją. Matėme prieš tai 2 baudos metimus iš 2, dabar matėme ir 2 taškus su pražanga. Tiesa, baudų metimo nepavyko dar vieno pataikyti. Paulius Petrilevičius, žiūrėsime, kuo atsakys Sūduvos mantingos komanda. Atrodo, pats Petrilevičius arčiau varžovų krepšio. Ir jis inicijuoja sėkmingą ataką. 54-53. Petrilevičiaus sąskaitoje jau 17 taškų ir 8 atkovoti kamuoliai. Udras. Černeckis. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Domarkas atakuoja. Forsuotas metimas. Ir toks netaiklus šūvis per varžovų rankas suteikė dar vieną papildomą progą Sūduvos mantingos komandai susigražinti pranašumą. Abramavičius dar sykį iš toli atakuoja ir galų gale pataiko. Na, atkaklumo bei ryšto iš Abramavičiaus tikrai netimsi ir galų galėtas ryštas duoda. Vaisių 3 taškai, čia Antanas Udras nepataiko pirmojų bandymų, antrojo taip pat nebus, užsivedusi visa Sūduvos mantingos komanda ir ypatingai atsarginių žaidėjų suoliukas, kuris stovėdamas palaiko savo krepšininkus žaidžiančius ant parketo. Keisi Kūnas, dar kartelį kamuolys Petrilevičiaus rankose. Ignas Labutį šiandieną dar nieko nenuveikęs. Keisi Kūnas netakuoja iš toli, galbūt nebeturi pasitikėjimo savo jėgomis. 2 taškai skrieja pro šalį. O po to atsikovojęs pats kamuolį, jį atiduoda Černeckiui rankas. Domarkas prieš Petrilevičių ir gražus ir gudrus reidas. 56-56. Štai jums visos prognozės, kurios galėjo būti prieš šias rungtynes dėl 2 žaidėjų netekties buvo nubrauktos ir Perlo MRU krepšininkai yra priversti vytis svečius iš Marijampolės. Abramavičius dar sykį pataiko 59-56. Na, Abramavičiaus tikrai nepavadinsi tuo žaidėjų, kuris gali daugiausiai kartų iš toli metimais nubausti varžovus.
Tačiau trečiojo kėlinio metu būtent Abramavičius yra snaiperis savo komandoje. Čia pražanga Černeckiui, dabar jis įsiutęs ant rungtynių arbitro, pražanga siunčianti Tautvydą Kliučiniką prie baudų metimo linijos, Rytis Pipiras pasirodo ant parketo. Jis keičia Antaną Udrą. Žinoma, Udrui reikia poilsio, jis nėra robotas ir negali visų rungtynių atžaisti tuo pačiu karingu tempu. Pipiras, minėjau apie jo įspūdingų žaidimo sugebėjimus, gali grūsti kamuolį taip, kad iš nuostabos aikčios ir vienos, ir kitos komandos ir gali. Tačiau šiandieną Pipiras nei dėjimais, nei kažkokiais kitais taškų rinkimo būdais prie savo komandos taškų kraičio dar neprisidėjo. Rezultatas jau 60-56 keturių taškų persvara disponuoja Marijampolė Sūduva Mantinga. Lieka 37 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Viena yra aišku, ketvirtajame ketvirtyje mes matysime dar karštesnę ir dar labiau intriguojančią kovą. 10 sekundžių iki Perlo MRU atakos pabaigos. Rytis Pipiras šiandieną jis netranda savęs ant parketo. Dar viena klaida ir dar kartelį sužingsniuoja. Dominikas Domarkas, žinoma, jo kaip komandos lyderio užduotis įpūsti papildomą pasitikimą į komandos draugų pusę ir dėl šios priežasties padrasina Rytį Pipirą nenusiminti ir nenukabinti nosies. Marijampoliečiai kamuolį gali laikyti beveik iki kėlinio pabaigos. 14 sekundžių, 13, 12, 11, 10. Na, teoriškai vieną sekundę liktų ir šeimininkams. Keisi Kūnas, spaudžiamas dviejų oponentų, perdamas Kliučinikui, Abramavičius dar kartelį atakuoja. Ir šį kartą tolimo metimo nėra. Černeckis, jo šūvis. Ir skrėja pro šalį paskutinys iš šeimininkų komandos žaidėjo metimas. Taigi po trijų kelnių rezultatas 56-60. Šeimininkai atsilieka keturiais taškais. Taigi dar sykiai apžvelkime per peripetijas iš kitų NKL čempionato arenų. Kaune Jazz diriamtos komanda turi viso labo vieno taško pranašumą mače su Rosinių Rosų ekipa 59-58. Vilniuje įdomus dalykai vyksta, šeimininkai atsilieka viso labo trimis taškais nuo Ežerūno Kario, nors visai nesnai komanda skiria 14 taškų. Šakiuose Zanavykas 57-51 prieš Jaunišką Delikatesą. Kauno Žalgiris 2 atsilieka trimis taškais nuo Šilutės, Jonavoje Petrochema 56-52 prisivijo ir galų gale pralenkė Palangos komandą. Na ir Klaipėdoje vyksta mačas tarp Naftos universiteto Akvaservio ir Trakų komandų. Ten rezultatas 21-13. Rungtynės Klaipėdoje prasidėjo valandą vėliau negu visi kiti likę 6 NKL čempionato susitikimai. Edvinas Jezukevičius grįžta ant parketo ir jis kartu su savo komandos draugais pradeda ketvirtąjį kėlinį, kurio pradžioje 4 taškų persvarą turi Marijampolė Sūduva Mantinga 60-56. Čia abipusė pražanga. 2-11 numeriai susistumdo tarpusavėje. Rytis Pipiras ir Paulius Abramavičius, lyginant šios 2-11 numerius. Galima teikti, kad vienas iš jų, Rytis Pipiras, šiandieną savęs netranda ant parketo. Na, Pipiras nėra pagrindinis Vilniaus Perlo MRU komandos žaidėjas. Jis renka po 5 taškus, tačiau savo kovingų žaidimų, savo kovo dėl atšokusių kamuolių, jis gali būti labai naudingas komandai ir gali iššauti tuomet, kuomet galbūt vienas ar kitas varžovų treneris nesitikės. Šiandieną Žibėnas dėl Pipiro gali būti bent jau kurį laiką ramus. Jis nėra galvos skausmas, o Ignas Labutis pasižymi
pelno pirmosius savo taškus 62-56 ir toliau bando nutolti marijampoliečiai. Pipiras prieš jį žemesnis varžovas Kliučininkas, tačiau nežaidžia prieš jį. Tadas Rinkūnas atakuoja iš toli ir pataiko 62-59. Atrodo, visas Marijampolės Sūduvos Mantingosios rinktinių žaidėjų suoliukas sukelia tokį triukšmą, kokį galėtų esant kitoms aplinkybėms kelti šeimininkų komandos ir gali, tačiau triukšmingiausia sirgalių grupuotė yra Sūduvos Mantingos komanda. Pražanga dar prieš šį metimą, dviejų taškų su pražanga nematysime. Taip pat kaip ir Valukonio kol kas stojančio prie baudų metimo linijos. Tokio reginio nebus, Pipiras sėdasi, jis savo vietą ant parketo užleidžia Antanui Udrui, kuris pailsėjo vos keletą akimirkų. Ir grįžta į patį įvykį sukūrį. Žinoma, Udro paslaugų reikia. Dabar Perlo MRU komanda atsilieka trimis taškais. Žinoma, nėra tragedijos, nėra kažkokio didelio poreikio skambinti pavojaus varpais, tačiau reikia pradėti mažinti deficitą jau dabar, tai yra grįžti į rungtynių kontrolę į savo komandos pusę. Labutis dar kartelė šis krepšininkas, šį kartą metimas pasirinktas iš labai sudėtingos situacijos. Taškų nėra, Tomas Černeckis signalizuoja Jezukevičiui įstatyti už tvarėlę. Domarkas atakuoja per Valukonio aukštai iškeltas rankas, nepataiko Jezukevičius. Ir čia jau prarastas kamuolys, po to pražanga Tomui Černeckiui. Trečioji asmeninė Tomui Černeckiui. Pasirodo ant parketo Robertas Bitinas. Jis keičia tą patį Černeckį, Kliučininkas sėdasi. Ir jis savo vietą užleidžia Keisi Kūnui. Keisi Kūnas pataikė du tolimus metimus per pirmąjį kėlinį. Po to jo taikiklis užsikirto, užrudijo ir nebeišovė taip, kaip galėjo. Prametė tris pirmosius savo tolimus metimus trečiame ketvirtėje. Amerikietis nebuvo labai naudingas savo komandai, nors Žibėnas juo remiasi daugiausiai šios dienos rungtynių dalyvių atžvilgių savo komandoje. Udras laisvas atakuoja ir pataiko. Antanas Udras rezultatas jau yra lygus 62-62, o šiame ketvirtame ketvirtėje sužaistos pirmosios dvi minutės. Keisi Kūnas išvengė dviejų gynėjų apsupties. Sabeckis atakuoja iš toli. Nėra trijų taškų, tačiau tie patys trys taškai galės būti uždirbti metant baudų metimus. Ir toliau drama čia tęsiasi. Na, nuo to geriau tik visiems mums, krepšinio gerbėjams, kurie nori pamatyti atkaklę kovą. Niekas nenorėtų, jog viena komanda anksčiau laiko pradėtų demonstruoti savo sąlygas ir diktuoti madas. O Sabeckis prameta. Pirmąjį sykį nuo baudų metimo linijos. Sabeckio baudų pataikymo procentas yra 45. Dvi baudos mestos, dvi pramestos. Na, dabar toks garbės metimas, kas ten žino, galbūt šis vienas taškas bus labai svarbus rungtynių kontekste. Tačiau tris kartus leidžia varžovams džiaugtis netikliais metimais. Donatas Sabeckis atsiprašo savo komandos atsarginių žaidėjų suoliuko, tačiau jau reikia dirbti gynyboje. Udras! Antanas Udras, dar vienas jo tolimas metimas ir pailsėjęs atgavęs jėgas Vilniaus Perlo MRU lyderis imasi iniciatyvos į savo rankas. 16 taškas ir 6 atkovoti kamuoliai Udros sąskaitoje. Jis jau gerina savo renkamų taškų vidurkį, kuris yra 15 kiekvieniuose NKL čempionato rungtynėse ir gerina labai reikiamų momentų visai savo komandai. Žingsnį ir Donatas Sabeckis toliau. Nei baudų metimais, nei dar viena ataka nesugeba kažko nuveikti prie varžovų krepšio. Minutės per traukėlės prašo Giedrius Žibėnas.
Nenoriu būti blogas pranašas Jazz remtos komandai, tačiau atrodo, kad Raseinių Rasų ekipa perlaužė rungtynių eigą į savo rankas. Ten rezultatas jau 68-63, priekyje svečiai iš Raseinių. Vilniuje Žirūnas turi dar ką nuveikti su debiutantais Vilniaus žaidėjais. 75-69 ten priekyje Molėtiškiai. Šakiuose Zanavykas turi 6 taškų pranašumą mače su Joniškio Delikatesu 62-56. Kaune Žalgirio dubleriai atsilieka 3 taškais nuo Šilutės 58-61. Jonavoje Petrochima 61-59 priekyje mače su Palangos klubu. Tokios tendencijos iš arenų, kuriuose mačai prasidėjo 4 valandą. Ir vienas iš tų mačų vyksta kaip tik dabar. SportTV.lt eteryje. Sabeckis 9 sekundės iki Marijampolės Sūduvos mantingos atakos pabaigos ir vėl atakuoja ne kas kitas, o Donatas Sabeckis. Jau 3 atakas iš eilės. Jis yra su kamuoliu, 2 atakas atakavo iš toli, vienas iki sužingsniavo. Taigi kol kas nėra papildomų polimo lyderių, kurie galėtų imtis iniciatyvos, o vos tik tokių polimo lyderių nebeatsiranda. Perlo MRU krepšininkai jaučiasi saugesnėje situacijoje. Ūdras dar kartelį meta. Tačiau trečioje iš eilės tolimo metimo nėra. Sabeckis. Ir vėl. Ne kas nors kitas, o būtent šis žaidėjas imas iniciatyvos. Ir dar kartelį stos prie baudų metimo linijos. Žinant, kad prieš tai prametė 3 baudų metimus, 3 baudų metimus iš 3, gali būti, jog šiek tiek ramiau jaučiasi Mindaugas Sakalauskas ir visas sostinės klubo atsarginių žaidėjų suolelis. Galimybė reabilituoti Sabeckiui ir Marijampolės komandai. Ir toliau. Ir toliau nepataiko šis krepšininkas. 4 iš eilės pramesta bauda. 4 ketvirtyje tokios prabangos negalima leisti varžovams. O Sabeckis visiškai nebepasikyti iki savo jėgumis. Čia pražanga Paulių Petrilevičiui. Petrilevičius taisyklės pažiūrė 3 kartą. Rytis Pipiras bei Robertas Bidinas Vilniaus Perlo MRU komandoje turi po 5 asmeninės pražangas, taigi atsarginių žaidėjų suoliukų ilgiai pamažėlę išsilygina. Tiesa, iš patikimesnių krepšininkų Giedrius Žibėnas gali remtis Mariumi Valukoniu ir Tautvydu Kliučinyku. Perima kamuolį. Abramavičius perdamas jam iškeisi kūno apkasų, taškų nėra ir dar sykiai prie baudų metimo linijos stos. Tiesa, šį kartą gali lengviau atsipūsti Marijampolės ir gali ne Sabeckis stos, o Paulius Petrilevičius. Šiandieną nuo baudų metimo linijos Petrilevičius meta kur kas tiksliau negu Sabeckis, tačiau ne su Sabeckiu reikia lyginti baudų metimo pataikymo procentą, reikia tiesiog pataikyti. Ir pataiko Petrilevičius 65-63 iki 4 kėlinio pabaigos. Dar lieka 6 minutės bei 3 sekundės. Antrais iki prameta, taigi 7 baudų metimai 4 kėlinio metu ir viso labo vienas tikslus. Varžovams atiduoda tik taip, tikrai per daug teritorijos. Domarkas, kamuolys Ūdro rankose. Jezukevičius ir toliau ieško takos tęsinio šeimininkai, jo kol kas nėra 4 sekundės iki išpuolio pabaigos. Domarkas, Rinkūnas spėja išmesti kamuolį, labai sudėtingas metimas, kamuolys neliečia lanko ir ta užtenka. Užfiksuoti dar vieną Perlo MRU komandos klaidą protokole. Na, jeigu šiandieną pergalę iškovotų Marijampolės Sūduvos mantingos komanda, ji pasivytų pagal pralaimėjimų ir laimėjimų santykį šios dienos rungtynių šeimininkus. Abi komandos turėtų po 8 pergalės ir 4 nesėkmės, tačiau kol kas arčiau pergalės yra šeimininkai. Čia keisi kūnas, jo metimas turėjo pro šalį, Abramavičius. Na, krepšininkas, kuris kovingumu, kaip ir minėjau, šiandien yra vienas iš lyderių, tačiau žaidimo tikslumu jis negali pasigirti. Ir dabar metimas gana sudėtingas, galbūt galėjo pagauti tą kamuolį, nusileisti ir įmesti iš pokrepšio, kadangi yra aukštas ir tvirtai sudėtas Paulius Abramavičius. Tačiau pasirinko kitokį atakos finišą, lyg būtų likusios 20 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Tiek laiko tikrai nėra, yra visos 5 minutės bei 8 sekundės. Daug
laiko Marios, laiko kažką nuveikti tiek vienai, tiek kitai komandai. Tadas Rinkūnas pastaruoju metu nebegali užpulti varžovų krepšio Perlo MRU komandą, tačiau dabar Tadas Rinkūnas nutraukė nesėkmių seriją ir šeimininkai susikrauna 4 taškų pranašumą. Tokių rungtynių metų 4 taškai jau yra nemažas žingsnis į priekį. Labutis. 2 taškai jo sąskaitoje, dar kartelį arčiau varžovų krepšio ir dabar 2 taškai su pražanga. Ignas Labutis iššauna labai reikiamų momentų. 67-65. O čia ir dar viena papildoma proga. Stoti prie baudų metimo linijos ir sumažinti savo komandos deficitą iki minimumo. Tačiau ir toliau fatališkai nuo baudų metimo linijos prameta Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda. 8 baudų metimai ir viso labo 1 tikslus pataikymas. Ir toliau aš garsiai pranešiu pagal tai, kaip šios statistikos kanonus išpildo Sūduvos komanda. O dabar dar vienas sėkmingas žaidimas gynyboje. Giedrius Žibėnas palaiko savo komandą. Įsispraudęs į 2 ramentus, minėjau transliacijos pradžioje, jog negali būti sveikoje kondicijoje Žibėnas, jam yra išoperuota pėda, taigi kol kas turės vadovauti savo komandai su pagalbinėmis priemonės. Čia pražanga. Prasižengė Edvinas Jezukevičius, Mindaugas Sagalauskas susijėmęs už galvos, jis negali suprasti, už ką dabargi buvo įrašyta pražanga jo komandai. O ši pražanga dar kartelį prie baudų metimo linijos siunčia Paulių Petrilevičių. Jeigu pataikys, Petrilevičius gali išlyginti rezultatą. Ir toliau. Ir toliau prameta. Na, mėlėjai, tai jau kelia šypsena. To profesionaliame krepšinėje tikrai negali būti. O atrodo, jog tik vakar pradėjo mokytis, kaip mesti baudų metimus daugelis Marijampolės Sūduvos Mantingos krepšininkų, kurie šiandieną metė 31 kartą, pataikė 15. Na, tai yra nedovanotinos dovanėlės, įsivaizduokite. Jeigu ne visas baudų metimus pataikytų šiandieną Marijampoliečiai, tačiau bent jau iš tų 16 pramestų 10 būtų įmetę. Giedrių Žibėno auklėdinį dabar turėtų galbūt tą pačią 10 taškų persvarą. Tomas Černeckis gauna bloką iš Igno Labučio, skubai greitą ataką Sabeckis. Galimybė jam reabilituotis ir 2 taškai yra įskaitami. Taip, kamuolys buvo numuštas. Ir priekyje Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda. Minutės pertraukėlės, prašo Mindaugas Sakalauskas. Turime pirmosios šios dienos NKL čempionato rungtynių rezultatus. Šakiuose Zanavykas 62-58 iškovoja pergalę mačią su Joniškio Delikatesu. Taigi Zanavykas iškovoja savo 5-ąją pergalę ir šiek tiek pagerina savo čempionato pozicijas. O tarpu Delikatesas gali būti, jog šiandieną smuks per keletą pozicijų žemyn. Vilniuje debutantai Vilnius visgi neiškovoja laimėjimo mačia su lyderiais Ežerūnų Kariu. 80-71 triumfavo Molėtiškiai. Ir tokie yra pirmieji šios dienos rezultatai. Čia Dominikas Domarkas bandė aštrių reidų pelnyti 2 taškus. Atrodo, jog pastaruoju metu nebesiseka Vilniaus Perlo MRU komandai. Ir svarbiausia,
gynyboje atstovi savo Sūduvos Mantingos ekipa. Čia pražanga puolime, vienas iš retesnių. Viena iš retesnių nuolaidų varžovams ir ši nuolaida buvo labai brangi. Paulius Abramavičius baudžiamas penktąją savo pražangą. Marius Valukonis ilgą laiką sėdėjęs ant atsarginių žaidėjų suoliuko, dabar pasirodo ant parketo. Na, įdomu. Įdomu, kodėl Valukonis sėdėjo, galbūt Žibėnas matė, jog šiandieną geriau rungtynėms yra pasiruošęs Abramavičius, negu jo rezultatyvesnis šio sezono kolega Valukonis. Tačiau Valukonis nėra prastas variantas pasirodyti ant parketo. Čia Paulius Petrilevičius, jo galingas blokas varžovams. Šiandieną jis yra kol kas vienintelio dėjimo autorius. Dėja su varžovo pražanga. Keisi kūnas, galbūt reabilituosis dabar, pataiko 71-67. Plius 4 taškai svečiams iš Marijampolės. 2 minutės 35 sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Udras. Kol kas dar nėra kur skubėti. Zubkevičius dviejų varžovų apsuptyje. Udras atakuoja, jo metimas skrėjo pro šalį. Kasgi su kamuliu. Su kamuliu Keisi kūnas ir pražanga prieš amerikietį. Daugybė pražangų prisirinkę Mindaugo Sakalausko auklėtiniai turi stebėti, kaip vieną baudos metimo po kito bando realizuoti svečiai iš Suvalkijos. Tiesa, Sakalauskas gali guostis tuo, jog šiandieną Sūduvos Mantingos pataikymas nuo baudų metimo linijos yra tragiškas. Tragiškas kaip Titaniko katastrofa. Ir prameta dar kartelį. Na, kai Keisi kūnas prameta, tuomet jau kažkas tikrai yra negerai su visų komandos pataikymu nuo baudų metimo linijos. Na, aš tikiu, kad bet kurios kitos dienos rungtynių metu Sūduvos Mantingos komanda pataikytų žymiai geriau nuo baudų metimo linijos. Šiandiena yra fatališka diena. Pražanga. Taip, pražanga Tautvydui Kliučnikui berods. Ne, Mariui Valukoniui. Valukonis baudžiamas ketvirtąją pražangą. Jis netrukus gali pasiekti Paulius Abramavičiaus pavyzdžių ir būti nubaustas penktąją pražangą, jeigu ir toliau taip gynyboje bandys išvengti varžovų atakų, o Tadas Rinkūnas meta du svarbius baudų metimus. Pataiko savo pirmąjį. 71-68 ir 2 minutės bei 7 sekundės. Na, net negalima lyginti, kai baudų metimus meta Perlas Emerų ir Sūduva Mantinga. Perlas Emerų nuo baudų metimų linijos atakuoja 84% tikslumu. Sūduva Mantinga baudas meta viso labo 45% pataikymo tikslumu. Apsigina nuo varžovo atakos, o po to jau pražanga. Ir jeigu čia nuobauda Mariui Valukoniui, jis yra priversas palikti aikštelę. Taip, Valukonis keičiamas priversinai ir Ignas Labutis dar kartelį pasirodo ant parketo. Dabargi rungtyniauja dviem žaidėjais, tai yra Keisi kūnų ir Tautvydų Kliučinikų. Marijampolės Sūduva Mantinga yra toks mišinys tarp lengvojo krašto ir atakuojančio gynėjo. Ignas Labutis yra panašiose pozicijose žaidžiantis Donatas Abeckis, yra ketvirtasis numeris Paulius Petrilevičius. Nėra tokio etatinio centro ir dabar Paulius Petrilevičius taps vieninteliu nominaliu aukštaugiu savo komandoje. Na, geras ženklas yra tas, kad šis penketukas visas gali pataikyti iš toli Sūduvos Mantingos komandoje. Taigi jis yra vienodai pavojingas varžovams. Šie žingsniai sužingsniuoja Ignas Labutis ir lieka žaisti pusantros minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Klaidelė, kurio žinoma labai nereikėjo. Šeimininkai pamažėlė baigė atsigauti po to deficito ir dabar rezultatas yra lygų 71-71 ir dar minutė 20 iki kėlinio pabaigos. Zubkevičius. Udras prieš žemesnį oponentą. Zubkevičius arčiau varžovų krepšio, taškų nėra, galbūt ne. Šis jaunasis krepšininkas turėjo užbaigti ataką, tačiau jau tai yra šaukštai po pietų ir Sabeckis. Netrukus tiksės paskutinioji rungtynių minutė. Ji pradėjo ir jau ir tiksėti.
10 sekundžių iki Sūduvos mandingos atakos pabaigos. Sabeckis, koks sudėtingas metimas per Antaną Udrą. Ir vėl. Grįžtame į kitą aikštės pusę. Drama tęsiasi, galbūt matysime ir pratesimą, tačiau pratesimas būtų nekoks variantas jau du aukštaūgius praradusiai Sūduvos mantingos komandai. 43 sekundės iki rungtynių pabaigos, o galbūt iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Ir čia minutės per traukėlę, atsipūskime. Na, lygos outsideriai Jazz rimtos krepšininkai neiškovojo tos pirmosios savo netikėtos pergalės ir mače su Raseinių Rasais pralaimėjo 75-78. Artėja prie pabaigos rungtynės ir Kaune, kur žalgiriečiai 67-65 buvo priekyje besibaigiant ketvirtajam kėliniui rungtynėse su Šilutės ekipa. Ten taip pat atrodo jau baigėsi mačas, taigi pergalė iškovojo ir Žalgirio dubleriai. Jonavoje taip pat tęsiasi drama tarp Petrochemos ir Palangos komandų. Ir rezultatas ten 75-71 priekyje Petrochema. Liko 37 sekundės iki tų rungtynių pabaigos. Čia Kliučinykas prameta svarbų metimą savo komandai ir liko žaisti 30 sekundžių. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Rezultatas yra lygus su kamuoliu Tomas Černeckis ir šeimininkų komanda. Rezga viena iš paskutinių savo atakų ketvirtajame ketvirtyje. Udra su kamuoliu pražanga prieš jį. Tokia nedėkinga buvo situacija Marijampolės Sūduvos Mantingos komandai. Buvo beperėmė kamuolį Sabeckis ir Labutis, tačiau iš perimto kamuolio viskas išsigimė į prarastą kamuolį ir Antanas Udras meta du baudos metimus. Pataikė du tolimus metimus, šio kėlinio metu buvo vienas iš savo komandos spurto organizatorių, dabar pataiko ir auksinės svarbos baudos metimą. 72-71, 17 sekundžių lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Udras pataiko ir antrąjį kartą. Minutės per traukėlę. Taip, minutės per traukėlės prašo Giedrius Žibėnas. Lieka 18 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, plus 2 taškai perlo MRU komandai ir su kamuoliu bus Marijampoliečiai. Na, pagal tai, kokios vyko tendencijos, galbūt būtų visai ir drąsu prasižengti prieš Sūduvos Mantingos komandą, kuri šiandieną nuo baudų metimo linijos atakuoja tragiškai. 45% tikslumas, metant daugiau negu 30 baudos metimų, na, to kasdien neišvysi. Ir Giedrius Žibėnas to kasdien išvysti ir nenori. Tiesa, kas ten žino, galbūt lemiamų momentų pataikys baudų metimus šis likęs mažas bei mobilus Sūduvos Mantingos penketukas. Kiekvienas žaidėjas gali pataikyti iš įvairių distancijų. Kliučinykas su kamuliu. 15 sekundžių. Ignas Labutis iš karto arčiau varžovų krepšio, perdamas Kliučinykui. Laisvas iš toli atakuoja Kliučinykas, metimas netikslus su kamuliu. Domarkas dabar jau reikia greitos pražangos. Pražanga yra. Ajajai, kokia drama.
6 sekundės iki ketvirto kėlinio pabaigos. Kliučinikas prometė galbūt pergalę. Galėjusi nulemti tolimą metimą. Nepatenkintas tuo, kaip susiklostė ataka. Keisi kūnas drąsino savo jaunąjį komandos narį, sakydamas, nereikia nukabinti nosies. Kliučinikas padarė viską, kas yra jo valioje. Atakavo iš toli, tiesa, kartais metimai nekrenta. Domarkas gali būdų metimais įtvirtinti savo komandos pergalę. 74. 71, jeigu pateikys antrai, galėsime kalbėti, jog Perlas Amerų iškovoja 9 pergalę šiame NKL sezone. Pataiko Domarkas, dabar jau reikia stebuklo. Sūduvos komandai stebuklas, ką tik buvo išleistas iš rankų. Atrodo, dar minutės per traukėlės, prašo Giedrius Žibėnas, taip, Sūduvos Montingos komanda. Sekundės iki rungtynių pabaigos su kamuoliu Tomas Černeckis ir jis daro tai, ką ir turėtų daryti. Kiekvienas protingas žaidėjas sudegina likusias sekundės, niekur neforsuoja įvykių ir mačo rezultatų 75-71 laimi šeimininkai Vilniaus Perlo MRU krepšininkai. Na, marijampoliečiai turėdami žaidėjų deficitą ir stygių sugebėjo pateikti gerą kovą ir iki pergalės, kurią būtų galėjus iškovoti su Duva, trūko visai nedaug. Galbūt vieno Tautvydo Kliučinyko tolimo metimo. Aš su jumis buvęs sporto komentatorius Rytis Kazlauskas. Atsisveikinu, linkiu gero vakaro ir likite kartu su mūsų internetinė televizija.